Nu, kopustukų va, kaliaropių biškį irgi kišau. Skanu kaliaropus, grėtnikė, pupų didžiųjų pasėjau. Čia morkiukai išlinda. Taka, gražiai išlinda morkiukai. Ir brakiukai išlinda va. Jau išlinda, taip visai neseniai pasėjau ir jau išlinda. Škės gražuolės žydi, bus uogyčių. Vaikam biški suvėlavo, biški nušalo, bet nesvarbu, vis tiek užteks visiems. Visiems, ne visai visiems, tiem kas myli. Ganiukai žieminiai mėlynuoja kaip gražiai. Gulbikės jau išlinda, jau spėjau koloradų nurinkti, tik nespėja išlysti, jau yra kas jėda. Siaubas, tragedija, va žolių biški paravėjai, gražuolės va užaugs. Į varputinę, žodžiu, gale lauką prisėjau dobiliukų. Raudonų, baltų, na tik žirnį dar prisėjau. Galės vaikai po dobiliukus vaikščioti ir ieškoti žirniai, kur yra. Galvojau, varnas visus sules, bet išdygo. Va, vienur, kitur, po biškį, visų nesulėse. Išdygo. Gražuoliai išdygo, valgysim žirniukus iš dobilų. Pagoniukai sužaliavo, tuoj laiškų bus sugrietinę kapuosim, salatikių, daug skaniai. Čia burokiukų dar kitokių, ten pailgi, čia apvalus. Ir pupelės jau išlinda, ir baltos, ir spalvotos. Va viena kažkokia nepavykus, nesudygus, užteks kiek bus, užteks visiems. Viskas sudygti, ką pasėjau, o žolės jau belekiek. Karoči, žolė tai dygs greičiau negu tai, kas pasėta. Ojei. Vienu žodžiu, čia ta gražioji pusė daržo. Žolikės. Kiek nori, bet prisnigi. Tar. Ai, nafik šiandien. Gražuolė tariu. Nem, koks čia skonis. Jau aplaužiau čia taip gerokai šiemet. Biški dar palaukti reikia, kad paaugtų didesnė sekančiam rovimui. Kam reikia peletrūnų. O kvapas koks. Gražuolis čia senovinis tas. Namuose brašytės valgysim anksčiau. Ai. Visai greitai bus valgomas. Dar tik liko pasirpti biškį. Gražuolis tokis. Ai. Kiek žiedų prikrauta, reikėtų biškį apskabyti. Nespės visų užauginti.